Na ką, sveiki, sveikos ir sveiki. Kaip jau mes šiandien spėjome pajokauti, besijungdamos į šitą renginį, tai amžinai aktuali tema, kaip viską valgyti ir džiaugtis lieknomis kūno linijomis. Tai tikrai problema aktuali ne tik moterims, bet ir vyrams. Iš tikrųjų, kartais ne visada lengva laikytis to tokio griežto sveikos mitybos plano, norisi ir nuodėmė vieną kitą atlikti. Na, bet paskui, žinote, būna ir sąžinės graužatis ir visa kita, kartą paskui būna paragavus, negali jau ir sustot. Na, ir iš tikrųjų tokiais atvejais ką daryti? Kaipgi vis dėlto būtų galima valgyti tai, kas patinka ir džiaugtis gražia figūra? Tai šiandien mums apie tai papasakos sveikatinimo specialistė pagal rytų sveikatos tausojimo filosofiją ir iš tikrųjų jau daugelį metų turinčią praktiką Teresė Kabošienė. Tai labas, Teresė. Labas, Rūta. Bet tai, kaip žmonės jungiasi, nu, tu tik stebuklą tikisi iš tave šiandien. Jūs patys esat stebuklas ir viską gali tik jūs patys padaryti, taigi. Jo, pasikalbėsim šiandien labai aktualią temą ir, kaip jau minėjau prieš tai kitiems, susiraskite tokį langelį čiatas, nes tikrai bendrausim ir jis bus reikalingas, taip pat reaction, susiraskite tokį veiduką, kur yra toksai jo veidukas, kur galit paspausti ir visokių reakcijų tenai uždėti. Tai vat būtų labai smagu, kad jūs su manim bendrautumėt viso renginio metu, čia bus ne tik tai mano vienos pasikalbėjimas, o aš labai džiaugsiuosi, jeigu kartu bendrausite ir jūs. Atsiprašau, peršauku skaidrę, taip pasipraktikavau, kas čia vyksta, kaip čia mano skaidrės junginėjasi. Taigi, susipažinkime, jau Rūta mane pristatė su Terese Kabošienė iš Vilniaus, sveikatinimo praktikė konsultantė pagal rytų sveikatos tausojimo filosofiją, sveikos gyvensenos ir sveikatos valdymo specialistė, 19 metų konsultavimo praktika ir turiu 336 šeimas nuolatinių klientų. Taip pat esu ekspertė sveikatos konsultacijos pagal kinų sveikatos tausojimo filosofiją, taip pat konsultacijos pagal USIN sveikatos sistemą, taip pat esu ekspertė sveikatos būklės nustatymo akupunktūros ir biorezonanso prietaisais, sveikatos programo kūrimo ekspertė, taip pat detox programų trenerė ir grožio ir sveikatingumo trenerė. Labai džiaugsiuosi, jeigu jūs parašysite dabar, kokie jūsų vardai, iš kur jūs esate, kas jūs pakvietė į šitą renginį. Ten, kur yra čatas, tai būtų labai smagu, kad jūs parašytume. O visų žinių aš tikrai sukaupiau didelį bagažą, besimokydama ir Europoje, ir taip pat Rusijoje, Ukrainoje. Labai geras galimybės duoda internetas, vat kaip ir dabar mes visi sėdėdami savo namuose galim bendrauti, tai taip pat mokiausi ir sėmiausi žinių iš pačių rytų, iš kinų specialistų. Tai vat labai džiaugsiuosi, galėdama su jumis šiandien pasidalinti savo žiniomis. Taip, dabar pasižiūriu į čatą, iš kurgi pas mus Vidas Kuodas, Šiauliai. Pakviečiau pati savęs, Gita, labai smagu. Loreta Vilnius, ačiū. Indrė Klaipėda, kaip matot, vat ir Ramutė Kaunas, Panevėžys Violeta. Labai, labai plati geografija, žinau, kad pas mus dar yra ir iš Švenčionėlio, ir iš Švenčionių, tada Mažeikiai yra. Tada mačiau, kad yra Anykščiai, gal nemoka dar parašyti. Taip, Rūta Panevėžys, Aušra Vilnius, labai smagu jūs matyti, Garliava. Na, matot, kokie tikrai plati geografija, tai labai džiaugiuosi matydama jūs, kad jūs šiandien kartu su mumis. Ir labai džiaugiuosi, kad jūs aktyviai dalyvaujat. O tai parodo, kad yra tikrai labai svarbi tema.
Taigi, tai šiandien mesgi apie ką mes šiandien kalbėsime? Apie, taip kaip ir Rūta sakė, amžina tikrai yra problema, kaipgi valgyti viską tai, kas patinka, ką mes norim ir išlikti, iš tikrųjų, išlikti sveikais netgi būtų tai svarbiausia ir jaustis gerai, komfortiškai. Ir kad, aišku, kažkaip tas svoris neauktų, o būtų normalus. Kiekvienam mums, mes kiekvienas turim savo atitinkantį svorį ir iš tikrųjų genetiškai yra susidėliojęs mūsų kūno konstanta, bet ne tik tai, aišku, galima kažkiek pasitvarkyti, remiantis tam tikrais dėsniais. Reikia žinoti tos dėsnius, ką daryti ir kaip, pavyzdžiui, prisivalgius, ką padaryti, kaip kad prisivalgius jaustumėmės gerai, ar ne, ir ryte nebūtų svarstyklės, vat nerodytų daugiau, negu mes norime. Taip pat, aišku, labai svarbu žiūrėti, kokį mes maistą valgom ir kiek mes suvalgom. Iš tikrųjų, pasirinkau šitą temą neatsitiktinai. Pati tuo duomiuosi labai. Pas mane ateina į konsultaciją žmonės ir irgi matau įvairių situacijų, žmonės klausinėja, vat kaip vat, pučiuosi, nieko nevalgau, atrodo iš tikrųjų nieko nevalgau, negeriu labai daug, o pučiuosi. Nu, kiti sako, nu, juokauja. Kvėpuoju ir pučiuosi. Taip, yra tokių problemų. Toliau, sakykime, žmonės irgi valgo jau labai tvarkingai, ne? Bet kokia yra problema, pučia pilvą, nesituština arba atvirkščiai viduriuoja. Dabar vat, vasarą ypatingai privalgo labai daug žalumynų ir sako, nu, baisu, pučia pilvą ir viduriuoja. Tai vėl yra problema. Net taip neturi būti, ar ne? Turime valgyti, ką norime ir jaustis labai gerai. Tai kągi daryti? Dar turėjau irgi atvejų, kai žmonės ateina ir aš klausiu, kiek vandens geriate, tai įsivaizduokit, yra žmonių, kurie geria netgi ir 5 litrus per dieną, kas irgi nėra gerai. Tai nu, bet irgi pasižiūrėjus į organizmą, irgi matome, kad tenai ne viskas yra gerai. Pasirodo, turi viskas būti saikingai, normaliai. Tai va, tai būtent šiandien apie tai mes ir kalbėsime. Taip, ir gal galit jūs jau parašyti man, kokie vat jums klausimai kyla, būtent vat susidūrus su tokia tema, gal jūs kažkokių jau simptomų jaučiat iš to, ką aš paminėjau. Ir dar šiandien pakalbėsime, aišku, apie tai, ką daryti, kad galėtume valgyti viską ir netgi susitvarkyti cholesterolį. Nes, kaip žinote, dabar labai didelė problema, žmonės susiduria su tuo, kad yra ir cholesterolio kiekis kraujyje padidėjęs, ir netgi cukraus kiekis šokinėja kraujyje, ir apetitas nenumaldomas, kažkodėl visą laiką norisi valgyti. Ir kaip mums atkurti tinkamą virškinimą. Laukiu, gal jau ką nors parašyti. Kaip sumažinti apetitą? Nu va, taip, ačiū Loreta, iš tikrųjų aktualu yra. Nes kažkaip vis norisi ir norisi valgyti, o viena iš paslapčių, kodėl vis norisi valgyti, jeigu mes pavalgėme kažko pirktinio, ten yra pridėta tam tikrų E, ir mums kelia tikrai apetitą, yra specialios medžiagos dabar dedamos į maistą, tam, kad norėtume pastovi valgyti, kramtyti. Kaipgi mes išpirksime visas parduotuvės, jeigu mes nevalgysime pas kažką, įjungtas mikrofonas. Būtų labai faina, jeigu jūs išjungtumėte.
Kaip atsisakyti saldumynų? Taip, labai irgi svarbus klausimas. Kas dar turit kokių klausimų? Kodėl norisi vėlai vakare valgyti? Va, čia labai geras klausimas. Vėlai vakare jūsų prašo kai kas valgyti. Vėlai vakare ne jūs norite valgyti, o kažkas kitas. Atrodo, dienai laikais ir apetitas normalus, o vakare pratrūksti. Taip, Genovaitė. Jeigu nėra maitinimosi sistemos, taip tada atrodo laikais ir pratrūksti. Tai vat yra labai svarbu žinoti, ką daryti, kad mes nenutrūktume. Jeigu ir laikomės kažkokio maitinimosi režimo. Taip, kodėl... Teresė, va, dar turime vieną klausimą mūsų tiems, neuždarojo, mūsų tiems atstovybės puslapiai Facebook'e. Ar teisinga valgyti 3 kartus per dieną? Taip. Kodėl viršutinė pilvo dalis pučia, va, irgi geras klausimas. Taip, valgyti galima ir 2, ir 3 kartus, ir 4 kartus per dieną. Tik reikia žinoti, kaip, ką ir kada valgyti. Ačiū Jums už aktyvumą, šaunuoliai. Taip, vadinasi, tikrai aktuali tema. Tai dabar labai prašyčiau įvertinti šios temos svarbą 10 balų skalėje. Kaip matėt, kiek iš visokiausių iškylo klausimų. Sakiau, neduosiu Jums labai ramiai sėdėti. Taip, Rūta, ačiū 10, Vidas 10, Ramutė 10, Gražina ir 9 yra. Taip, vis dėlto, nu, svarbu. Klausimus jau surašyti, ar ne, nu gal iš viso nereikia lieknėti, 10 eina, labai ačiū, už atgalinį ryšį, tu ir taip graži, ar ne, jeigu subloksiu, tai oda suglebs, taip, būna ir tokių problemų, ir kiti netgi bijo šito dalyko, ypatingai vyresniam amžiai, ir taip yra kas, kad dietos nepadeda, turi būti ne dieta, turi būti gyvenimo būdas. Šiandien pakalbėsime, iš kur atsiranda šita problema, kodėl jinai yra pavojinga, pasidarysime testą, pažiūrėsime, ar galime savo padėti ir, žinoma, aš Jums patarsiu, ką daryti. Ar Jums yra pažįstami tokie simptomai, kaip... Nu, jau rašyt, ar ne, pilvo pūtimas, vieniem viršutiniai dalyjai, pilvo kitiem yra šiaip pilvo pučia, mieguistumas po valgio, viduriavimas, arba yra užkietėję viduriai, rūgštus skonis burnoje arba kartus skonis burnoje, rėmuo, raugėjimas, sunku tuštintis, nu tai užkietėję viduriai, ne, blogas kvapas iš burnos, nemalonus kūno kvapas, lėtinis arba dažnas nuovargis, alergija maistui, maisto netoleravimas, netgi sinusai gali būti užgulę, lėtinis arba dažnas uždegimas, odos problemos įvairios, egzemos, žvynelinė, bėrimai, dilgėlinė netgi. Riebaus maisto netoleravimas ir galvos skausmai pavalgius. Jeigu Jums pažįstamas nors vienas šitas simptomas, parašykite į čatą pliusiukus. Paveikslėliai 10 val. Taip, Genovaitė, ačiū, Gražina, taip, taip, pliusiukas jau eina, Loreta rašo, taip, Genovaitė nedaug su Nijolė pliusiukų pridėjo. Ačiū, taip, iš tikrųjų, taip, jau pažįstami tokie simptomai yra. Tai kokios yra priežastys, kodėl mes va tokius dalykus jaučiame? Aišku, kaip ir sakiau, geriame dažniausiai, geriame mažai vandens. Nors, kaip sakiau, yra žmonių, kurie labai daug vandens geria, bet irgi nėra tvarkos organizme. Bet dažniausiai geriame per mažai vandens.
Netinkama mityba. Taip, dabartiniai laikai, kai mes labai skubame, bėgame, lekiame, visur norime suspėti, ypatingai dabar vasara mus atlaisvino, reikia ir ten, ir ten, ir ten, nes nežinome, kas bus rudenį, tai ką nugrebėm, tą suvalgėm, o iš tikrųjų aš jums pasakysiu, kad galime maitintis ir sveikai, ir skaniai, ir greitai. Taip, bet iš tikrųjų tas vat, negaminimas namie nieko gero neduoda, nes rekomenduojama yra iš tikrųjų kuo daugiau gamintis namuose, nes aš kaip jums sakiau, yra tikrai labai daug visokių maisto priedų pridėta į maistą ir tikrai aš savo tyrimo metu matau netgi ne tik maisto priedų, yra hormonai, yra pesticidai, visko yra maiste tikrai labai daug. Nes aš kai paklausiu žmonių, kur jūs maitinatės, tai aš labai gerai matau, kurie maitinasi namuose, taip ir sakau, jūs daugiausiai valgot namuose. Taip. O pas tuos, kuriuos labai daug yra va, tokių taršalų, nes labai gerai matosi, tai pasirodo jo, jie arba restoranuose, kavinėse, greito maisto restoranuose valgo, arba parduotuvėje nusiperka ir pavalgo. Ir dabar, aišku, toksai laikas, laikmetis, kai mažai judame, pagal tą suvalgomą maisto kiekį mes per mažai tikrai judame. Jeigu senovėje žmonės dirbdavo laukus, tikrai sunkiai dirbdavo, malkas skaldydavo ten, sakykime, arba iš viso pirmykštėje bendruomenėje tai reikėdavo ir tą žvėrį pagauti, tai buvo tikrai toks sunkus fizinis darbas ir žmonės ne visada turėjo to pakankamai maisto. Ir todėl pasidarė taip, kad mūsų organizmas, jisai, kai yra sočiai maisto, jisai tą maistą kaupia. Reikia prisidėti atsargų. Čia mums dar yra iš senovės, mūsų organizmas genetiškai atsimena tą dalyką, kad reikia pasiruošti badui. Nes, žinot, buvo irgi įvairūs laikai, ir buvo karai, ir buvo sausros, bado metai, būdavo metai, kai buvo gausa. Tai vat, kai būdavo gausos metai, žmonės valgydavo daug, sočiai, skaniai ir organizmas kaupdavo. Ir paskui bado metais išgyvendavo tie žmonės, kurie būdavo sukaupę atsargų. Tai genetiškai mūsų organizmas šitą atsimena. O mes dabar ir bet jie tada, kai jie daug privalgydavo, jie ir sunkiai dirbo. Dirbo fizinį darbą, tikrai daug dirbo. O mes dabar, nu, mūsų yra toksai gyvenimo dabar būdas, kad mes daugiausiai tai sėdime, dirbame prie kompiuterio. Sakykime, parduotuvėje irgi kasininkai sėdi. Poliklinikoje, kai daro gydytojai, seselės, dažniausiai irgi užėjai kabinetas sėdi. Nu, kur pasižiūrėkime, aplinkui visi sėdi. Tokio sunkaus fizinio darbo, nu, nebent statyboje vyrai dirba, tai tada taip. Tai va, tai mes turėtume permastyti, kiek mes suvalgom ir kiek mes sudeginam tų riebalų. Va šitoj vietoj jau pirmas punktas, kur mes turėtume netgi susimastyti. Dar kas įtakoja į mūsų šitą temą, tai tikrai yra blogas miegas. Mes, jeigu žmogus neišmiega atitinkamai valandų, tai būtinai reikia miegoti 8 valandas, nes būtent miego metu organizmas apsivalo, kepenys tuo metu turi apsivalyti, regeneruoti, kepenys aplamai turi naktį apdirbti tai, ką suvalgėm, išfiltruoti viską, ką mes valgėm. Ir visas dar emocijas, kurias mes gavom dienos metu, žiūrėdami televizorių, žinias, pasikalbėję su kaimynais ir taip toliau. Tai va, tai kepenim iš tikrųjų labai daug darbo ir, tai, ir viskas tai vyksta naktį, ne dienos metu. Ir yra tikrai labai svarbu miegoti 8 valandas. Ir jeigu norime numesti svorį, turime išmokti gerai miegoti ir išsimiegoti. Tai nereiškia, kad mes turim gulėti tas, ne, 8 valandas atsigulam ir gulim. Ne, tai nesuveiks. Turi būti geras, kokybiškas miegas.
Dėl miego, tai tikrai gal mes paruošime atskirą paskaitą, aš manau, nes tai irgi yra labai svarbi tema, kaip išsimiegoti kokybiškai. Toliau, aišku, labai į mūsų svorį, į mūsų visą tokią būseną dabartinę labai veikia stresai ir nerimas. Stresai, tai aišku, mes negalim gyventi ramiai, visokių situacijų atsitinka, tik tai reikia išmokti persijungti. Stresą mes galim perjungti. Bet nu, nerimą, tai su nerimu žmonės dabar tikrai labai paklausė žmonių, kodėl jūs nerimaujat. Nerimaujam už viską ir visus ir vaikšto su tuo nerimu. Nu, kaip dabar nerima, kaip dabar bus ramus, nes nu tokia situacija. Bet kai mes negalim pakeisti situacijos, tai pakeiskime požiūrį į situaciją. Darykim tai, ką galim, tikrai stiprinkime savo sveikatą, saugokim savo nervus. Ir kas dar prisideda prie vat, to, kad mūsų svoris laikosi, tai yra lėtinės ligos. Visos lėtinės ligos irgi prie to prisideda. Ir kokios gyvat atsiranda tada problemos, jeigu mes, nu, vat pas mus susikaupė viskas, taip, mes vandens negeriam, valgom tai, kas pakliūna ir ant greičio, nemiegame, nes nebėra laiko miegoti, reikia visur suspėti ir viską padaryti, toksai chaosas ir prasideda problemos, tai ir virškinimo sutrikimai. Tiesiosios žarnos lygos, tai čia yra labai pavojinga. Kaip sakiau, padidėja cholesterolis ir cukraus kiekis kraujyje. Atsiranda tada jau odos problemos, netgi osteoporozė ir žinoma sumažėja mūsų imunitetas. Ir kaip jūs dabar galvojate, kas bus, jeigu nieko nekeisime? Parašykit man, prašau. Jeigu mes nieko nedarysim, kas tada bus? Rašom, rašom. Tai irgi judesys, deginam kalorijas, susirgsime. Gerai, gražina, ačiū. Taip, galutiniam etape, taip. Bus tik bloginsi, Gita, taip. Problemų tik daugės, Loreta. Taip, ačiū. Rūta, gal ten kas nors į Facebooką rašo? Ligų bagažas bus. Taip, visi apie ligas rašo, taip. Ačiū, Dana. Taip, iš tikrųjų, nieko gero nebus, jeigu mes nieko nedarysime. O čia iš tikrųjų mūsų Facebook'e vienas klausimas atėjo, bet čia galbūt noriu sužinoti, ar maistu galima pašalinti besiformuojančius organizme akmenis. Galima. Tai gal pabaigoje, jeigu Rūta atsimins, tai man galėsim užduoti šitą klausimą. Uh-huh. Gerai, užsirašy, gerai. Ačiū. Tai pramutė, gysim puokštį lygų, svoris auks, judėsim minimum. Taip, nes kadangi bus didelis svoris, bus sunku ir judėti. Taip, tai bus blogai nutukimas, kraujotakos sutrikimai. Taip, Violeta, tai tiesa, ir labai svarbu yra, kad strinka kraujotaka tada. Taip, tai kasgi, kokie tada mūsų pavojai tyko, tai vat, žarnyno mikrofloros pažeidimas. Gyventi norisi, taip genovaitė, iš tikrųjų, gyventi norisi. Nes norisi matyti, kaip auga vaikai, kaip auga anūkai. Tai vat, žarnyno mikrofloros pažeidimas. Tai įsivaizduokit, mūsų žarnyne gyvena 100 tūkstančių trilijonų bakterijų. Tai tos bakterijos yra maždaug 500 rūšių. Tai įsivaizduokit, kiek pas mus visko tenai daug knibžda. Taip pat jos pasiskirščiusios yra gerosios bakterijos ir blogosios bakterijos. Bakterijų pas mus žarnyne yra apie 1,5 kilogramo.
Ir gerosios bakterijos turi užimti 85% visų bakterijų, gerosios bakterijos. Tada yra normalu. O blogosios bakterijos irgi turi būti ir jų turi būti tik 15%. Tam, kad gerosios bakterijos vat, palaikytų visą tą mūsų žarnyno mikroflorą gerą, kad nuo to priklauso mūsų imunitetas, nuo to priklauso, kaip gaminasi pas mus vitaminas B, pasirodo, pas mus žarnyne gaminasi nuosavas vitaminas B. Tik tai reikia susitvarkyti žarnyną iki tiek, kad vat, būtų toksai santykis 85% ir 15%. Tada gerosios bakterijos savo dirbs tą darbą, kurios jos turi dirbti, joms nereikės kariauti su blogosiomis, taip pat imunitetas galės savo puikiausiai susitvarkyti su infekcijom, virusai, su infekcijoms, virusais visokiais, kurie pakliūna pas mus ir į organizmą, o nereikės naikinti tų blogųjų bakterijų. Vat, labai tai yra, kaip sakiau, svarbu. Kasgi dar tada pas mus kokie tyko pavojai? Tai aišku, yra alergija, psoriazė, žvynelinė, dilgelinė. Tai problemos, kurios pirmiausia atsiranda žarnyne. Vat tai, kas pas mus yra žarnyne, tai paskui viskas pasirodo ant odos. Taip, kai apie tai, ką mes šiandien dar kalbam, tai yra svorio problemos atsiranda. Žinoma, vitamino ir mineralų praradimas. Vienas parazitas, sakykime, kirminas, tai apie tai, ką, su kuo aš susiduriu ir ką aš matau, per dieną suvalgo 50 ml kraujo. Susimastykit, tai vienas kirminas, tai mes jau kalbam apie kirminus. Taip, tai 50 ml kraujo per dieną. O jeigu tų kirminų yra ne vienas, o kaip žinote, žmogų yra kraujo iki 5 litrų, tai pas vyra, pas moteris yra žymiai mažiau kraujo, tai susimastykime, kas mūsų laukia. Ir visi tie gyventojai, kurie pas mus gyvena, tai ir blogosios bakterijos, ir visi kiti parazitai, tai labai dar dažnai pasitaikantis grybai žarnyne gyvena, irgi grybelis, kurio mes privalgome kartu su papelyjusia braške, papelyjusia vietė, obuoliukas biški papelyjo, ar dabar nektarinai persikai, mes nupjovėm ir suvalgėm, ne? Aišku, nusiplovėm. Negalima tokio vaisiaus valgyti. Jis jau visas yra apkrėstas, jokių nusipjaustyt, uogienės nusijėmam viršų ir valgom irgi negalima, nes visas stiklainiukas yra užkrėstas grybeliu. Tai va, tai pilnas indelis yra grybelio ir mes jo privalgom. Ir visi šitie gyventojai suvalgo vitaminus ir mineralus. Kas yra baisiausia, pirmiausia, jie valgo tai, kas yra gera, o paskui jau jeigu mums kažkas lieka, tai lieka. O jeigu niekas nelieka, būna ir taip. Ir kas dar pas mus kokie pavojai, tai aišku, cholesterolis ir cukraus kiekis kraujyje. Cholesterolis tai tikrai šių laikų yra rykštė, tai vat viena iš problemų tų, kad mes tikrai netinkamai valgom ir mažai paskui judame, o dar vandens pamirštam gert. Taip, o cukrus todėl, kad pas mus visur maiste yra pridėta pridėtinio cukraus, kuris paskui kelia insulino kiekį, o dėl to, dėl vat, insulino, dėl to, kad jisai tai pakyla, tai krenta, tai mums už tai irgi yra didžiulinis pavojus organizme, tada mums nekrenta, nesireguliuoja svoris. Už svorį labai atsakingas yra insulinas. Iš tikrųjų, už svorį atsakingi hormonai. Ir vienas iš hormonų tai yra insulinas. Tai vat, jeigu mes dar iš pašalies jo privalgom cukraus, ne, ir ypatingai saldžiai, o jeigu dar vakare, tai o cukraus yra visur. Ir vat, visi angliavandeniai, visi... Tai duonos gaminiai, kruopos,
šito visko negalima valgyti vaisiai, sakykime, uogos vakare. Tai yra angliavandeniai, tai yra irgi cukrus. Visi angliavandeniai geriausia valgyti iki pietų, nes tai yra smegenų maistas. Tai va, tai atkreipti dar irgi į tai reikia dėmesį. Ir dabar mes pasitestuosime, padarysime testą. Kas mėgstate testus, parašykite pliusiukus. Kas norit pasižiūrėti, kaip pas jūs tenai reikalai su jumis. Parašykit pliusiukus, taip, ar jūs dar manęs klausote. Dabar bus 4 klausimai ir jūs į tuos 4 klausimus rašysit taip. Į pirmą klausimą, jeigu pas jūs yra tokia problema, rašot vienetuką, jeigu antras klausimas turi tokią problemą, tai vienetuką. Ir taip bus tik tai 4 klausimai. Taigi, pirmas klausimas. Ar dažnai einate į tualetą? Taip, aš dar bandysiu čatą kartu sekti. Taip, taip yra. O gal jūs iš viso neinat į tualetą? Čia turėjau irgi atvejį, kai man pasakė, kad neatsimenu, kada normaliai buvau tualete. Tai man taip labai privertė susimastyti. Toliau. Ar jaučiate pilvo putimą ir arba dujų kaupimąsi? Nu, jau nuo pat pradžių mačiau, kad tokių buvo dvietukai. Taip, vienetukai, dvietukai. Taip, prašom, dvietukus jau, jeigu kas turi tokį dalyką. Jeigu jaučiate putimą, taip, toliau. Kiek laiko jums reikia pavalgyti? Pavyzdžiui, 10 minučių, 20. Ar jūs trumpai, ilgai valgote? Parašykite, kiek jūs laiko maždaug valgote. Pusvalandį. Tai 20-30 ilgiau. 10 minučių mačiau, 30 minučių. 10-20, 15 minučių, 10 minučių. Įdomus atsakymai. Taip. Kaip dažnai valgote dėl to, kad laikas valgyti, o ne dėl to, kad esate alkani? Tai kas valgo dėl to, kad laikas valgyti, rašykit 4 retai. Gerai, ačiū Rūta, labai. Taip. Pusę nesualkanas nevalgau, jį nesualkanas. Aha, pusę valandos ir daugiau. Taip, 4 eina. Vadinasi, valgote dėl to, nu, kad kaip, nu, reikia pavalgyti, ar ne? 3 per dieną. Nesvarbu, kad aš šalkio nejaučiu. Taip, kaip noriu valgyti, valgau. Dana šaunuolė, labai įdomu. Gerai, ačiū ir už kitokį atsakymą. Taip, kai dirbu iš namų, tai ir... Tai pastoviai, tai pastoviai valgo. Viskas aišku, Gvida, malonu jūs matyti, tai. Ir dabar, tai pritarė ir Rūta, kad iš tikrųjų, kai sėdi namuose, tai iki šaldytuvo labiausiai yra pramintas takelis arba iki virtuvės. Tai. Taigi atsakymai į testus. Kaip dažnai einat į tualetą? Ar ne, buvo klausimas. Taigi, sveikas žmogus pagal rytų visą filosofiją ir pagal holistinį požiūrį turi nors kartą į dieną nueiti į tualetą įsituštinti. Jeigu žmogus eina tik tai kas antrą dieną tuštintis arba kartais savaitę, tai iš tikrųjų pats laikas susirūpinti savo vidurių užkietėjimu ir nu savo žarnyno problemomis, nes tai jau yra negerai. Pagal visas taisyklės, tai mes turėtume kiek kartų valgom, tiek kartų tuštinam.
Taip, dėl pilvo pūtimo, nu, jeigu jau yra, jaučiate pilvo pūtimą, tai jau aišku, kad reikia daryti tvarką, reikia žiūrėti, kas ten pas jūs vyksta, nes taip neturi būti. Tai dabar buvo labai įvairių atsakymų, kiek laiko jūs valgote. Taip, normaliai žmogus turėtų valgyti, pavalgyti per 20-30 minučių. Jeigu jūs valgote dar ilgiau, tai yra dar geriau, bet tai aišku nereiškia, kad jūs žiūrite televizorių arba žiūrite, kas vyksta kompiuteryje ar telefone ir valgote ir todėl ilgai valgo. Ne, ne dėl to. Aplamai reikia atsisėsti, susikaupti ties maistu, jokių telefonų, jokių televizorių ar kompiuterio ekranų, susitelkiam ties maistu, valgom, viską kramtome. Sąžiningai, tai va 20-30 minučių tai yra normalus laikas pavalgyti. Jeigu jūs valgote 10 ir mažiau minučių, nes buvo ir tokių atsakymų, tai jūs nepajausite sotumo jausmo. Sotumo jausmas ateina kažkur po 20 minučių. Ir jeigu jūs va, nejaučiat sotumo jausmo, jūs vis norėsit kažką kramtyti. Ir dar, aišku, labai svarbu yra valgymas tuo pačiu metu. Taip, turėtų nusistovėti režimas. Ir pasižiūrėkit, aišku, kaip jūs valgote, tai tada irgi reikia susimastyti. Jeigu jau 10 ir mažiau minučių, tai tikrai su virškinimu bus problemos. Ir, aišku, geriausia yra valgyti tada, kai jūs norite valgyti ir tada yra organizmas pasiruošęs priimti maistą. Bet koks persivalgymas yra vienas iš blogiausių įpročių virškinimo sistemai. Manau, kad jūs šitą jau tikrai supratote. Tai ar galime mes sau padėti, kaip jūs galvojate? Parašykite čia, ar mes galim kažkaip sau padėti. Nu taip, darbe 5 minutės. Jo. Bet taip, su darbais, ten su tais viršininkais reiktų daryti tvarką. Tiem viršininkam reikia pravalyti žarnynas. Nes, nu kaip sako, jeigu gerai pravalome žarnyną, padarome žarnyno detoksą, tada prašviesėja galvoj. Tai va, ten valdžiai reiktų biškį duoti drausmės. Taip, reikia didesnio noro, galim, valio. Ačiū, jūs tokie šaunuoliai aktyvus. Taip, ir sprendimai tikrai yra. Taip, fizinis aktyvumas, geras miegas, teisinga mityba ir žinoma maisto papildų vartojimas. Fizinis aktyvumas, taip, iš tikrųjų, vat mes apie tai jau kalbėjome, kad jeigu mes valgome, tai valgom ir tam, kad organizmas atsargų neprikauptų, kaip vat jisai turi kaupti atsargas, nes genetiškai taip yra surėdyta, taip sutvarkyta, tai vat turim kažkaip mes tas, tai, ką privalgėm, išeikvoti. Bet kuriuo atveju rekomenduojama praeiti maždaug taip 8000 žingsnių vidutiniškai, taip kad vat, sudeginti tam tikras kalorijas. Ir dėl sveikatos, tai kaip ir užtenka 8000 žingsnių. Bet labai yra gera dabar tradicija ir tikrai tai yra mada eiti 10000 žingsnių. O jeigu dar daugiau, tai yra dar geriau. Ir aišku, bet kuris fizinis aktyvumas, tai yra labai sveikintina ir ypatingai griname ore, nes irgi nuo deguonies, nuo kvėpavimo irgi yra deginamos kalorijos, yra eikvojame energiją ir irgi mes lieknėjame. Netgi yra kvėpavimas, kada mes galim lieknėti. Tada geras miegas, irgi mes apie tai kalbėjom, kad būtina miegoti 8 valandas ir turi miegas būti kokybiškas, gilus miegas ir geriausias laikas yra miegoti nuo 10 valandos vakaro iki
jau ryto, kiek ten išeina, vat, kad 8 valandos gautųsi, taip iki 6, nes nuo 10 iki pirmos nakties, nuo 10 vakaro iki pirmos nakties skaitosi, užsiskaito netgi kaip 2 valandos. Gero miego. Vat būtent tuo metu atsistatinėja dar mūsų visa nervų sistema ir vat tas irgi įtakoja būtent visam lieknėjimui, riebalų deginimui. Teisinga mityba. Apie mitybą mes dar pakalbėsime. Tokie patarimai būtų, kaip vat jau minėjau, kad angliavandeniai, vaisiai, jeigu jūs norite, sakykime, saldžiai, nu, aišku, ne kiekvieną dieną pyragėliai, su daug kremo ar ne, bet žinau, kad dauguma mėgsta uogas, vaisius, taip, ir dabar toksai yra laikas, tai valgyti iki pietų, pirmoji dienos pusė. Toliau jau yra vakare, valgoma būtinai baltymo kažkokio, tai ar žuvies gabaliukas, ar mėsos gabaliukas, geriausia tai aišku yra balta mėsa. Ir jeigu yra, sakykime, 100 gramų mėsytės ar žuvytės, tai turi būti 300 gramų daržovių. Dar vienas yra momentas, tiem, kam yra 45 plus, rekomenduojama daržovės valgyti termiškai apdorotas. Nevalgyti labai daug žalių daržovių. Va dabar yra toks laikas, ar ne, kai nu, tikrai pačių daržovių daug žalių. Ir salotos, ir agurkai, ir pomidorai. Tai valgykit saikingai. Todėl, kad 45 plus jau kasa negamina tiek fermentų, kurie reikalingi suvirškinti būtent va, šitiem žalumynam. O todėl yra geriau termiškai apdorota. Netgi, pavyzdžiui, daržovių prideda tik jau rasantį ir įverdantį puodą pamerkit ir ištraukit. Ir tai jau yra žymiai geriau ir tada nebus tų pilvo putimų. Aišku, reikalinga atitinkamas kiekis vandens ir kiekvienas žinot, kiek jūs sveriat, tai vat pagal savo svorį, bet tikrai negerkit 5 litrų vandens, tikrai nereikia. Gerkite saikingai iki 1,5 litro, iki 2 litrų vandens, priklausomai aišku nuo oro temperatūros ir vandenį gerkime šiltą, ryte būtinai gurkšnokime karšto vandens puodelį, taip pat prieš miegą karšto vandens puodelį. Tai ir šilto vandens gėrimas irgi yra labai gerai ir tik tai teigiamai veikia mūsų sveikatai. Kas dar padeda vat, išvesti ir toksinus, ir vandenį, kuris pas mus kaupiasi organizme, nes mes ir nuo vandens pučiamės, tai yra žalios arbatos, balta arbata, arbata su jazminais, žolelių arbatos. Bet negerkit taip, kad vien tik tai vienos rūšies, pavyzdžiui, žolelio arbata, ar ne. Darykit mišinius, kaitolikit arbatas. Irgi pastebėsite, kad dažniau pradėsite šlapintis ir tikrai mažiau kaupsis skysčiai. O kava sulaiko skysčius mūsų organizme. Nors atrodytų keista, galit užduoti tokį klausimą, kad išgeriu kavos ir iškart bėgu, ar ne, tai vat, čia yra tik tai toksai apgavystė iš tikrųjų, nes kava ir rūgštino organizmą ir taip pat kaupiasi vis dėlto skysčiai. Kadangi mes paskui po kavos tikrai norisi daugiau gerti, ir vat, už toks užburtas ratas, kad neatiduoda organizmas vandens, jisai kaupia tam, kad atstatytų mikroelementų balansą, kurį išvedė kava. Vat. Ir kadangi mūsų organizme tikrai yra trūkumas maistinių medžiagų, vitamino, mikroelementų, makroelementų, tai rekomenduojama pasirinkti teisingus maisto papildus, kokybiškus maisto papildus. Dabar padėkit pliusiukus tie, kurie sutiksit su manim, kad
su maistu mes dabar nebegauname tiek vitaminų ir mineralų, kiek mums reikia per dieną. Jeigu jūs sutinkat, padėkit pliusiukus. Kas nesutinka su manimi, dėkit minusiukus. Kurie galvojat, kad viską galime gauti iš maisto. Bet jeigu jūs lankotės mūsų paskaitose, domitės, tai tikrai jau žinote, ant kiek yra nualintas dirvožemis, kaip yra iš tikrųjų su ekologija ir maisto papildai reikalingi iš šalies. Nes yra vitaminų mineralų, kurie pas mus nesisandėliuoja organizme ir jų būtinai reikia gauti iš šalies. Taip, tai va, tas vienas dar iš sprendimų, kaip mes sakėm, maisto papildai ir aš pasirinkau, ieškojau iš tikrųjų keletą metų produkcijos, kuri būtų kokybiška, gera ir efektyvi ir suradau kompaniją. Ačiū mano žmogui, kuris man parodė šitą kompaniją, tai tiems kompanija, kuri jau 27 metai rinkoje, pasaulinėje rinkoje, tarptautinė kompanija ir trečiadienį mes švesime tiems gimtadienį 27 metus. Labai džiaugiuosi, ką rodo tai, kad 27 metai rinkoje, tai rodo, kad yra tikrai labai patikima kompanija, kompanija, kuri atlaikė pasaulinės krizės, nes per 27 metus tikrai pasaulyje buvo įvairių krizių, bet kompanija augo, atidarinėjo gamybinės bazės netgi ne tik Azijos šalyse, bet taip pat Europoje. Daugiau kaip 47 milijonai šeimų naudoja šituos produktus ir turi puikius sveikatos rezultatų. Kompanija dirba daugiau kaip 190 pasaulio šalių. Ir man patiko todėl šita kompanija, kad jinai visose šalyse dirba legaliai. Ir pernai kompanija Lietuvoje gavo gazelės apdovanojimą. Gazelės apdovanojimą duoda augančiom kompanijom ir kurios dirba skaidriai. Kodėl aš pasirinkau šitos kompanijos papildus? Nes tai yra visiškai natūralūs ir ekologiški papildai. Naudojamos pačios pažangiausios gamybos technologijos. Man labai patinka sveikatos palaikymo sistema. Visus metus tu žinai, ką daryti. Yra sistema, yra programos. Maisto papildai veikia į visą organizmą. Irgi labai svarbu man buvo šitas dalykas ir tinka visų religijų žmonėms bei veganams. Iš tikrųjų labai svarbus dalykas, kai produktai tinka ir musulmonų šalyse naudoja šituos produktus, ir arabų šalyse, ir žydai naudoja vokiečiai, ir aišku, mes po Baltiją jau irgi daugiau kaip 20 metų naudojam šituos produktus. Dabar paprašysiu pasidalinti vienu rezultatu savo kolegę Loretą Garmuvienę iš Vilniaus. Loreta, mikrofonas tau. Taip, tai čia vat istorija tokia, ačiū už mikrofoną, labas vakaras visiems, istorija yra labai ilga, ta prasme, kad tai yra ilga istorija, prieš istorija ilga, bet aš jos visos nepasakosiu, čia yra mano sesuo, kuri turėjo virškinimo problemų, tiksliau, pagrindinė problema tai buvo vidurių užkietėjimas. Ir vat,
Žmogus, kuris nuo vaikystės jau beveik 50 metų ieškojo sprendimo, kaip išspręsti šitą problemą. Atsirado jinai vaikystėje, kai mergaitė negalėjo tuštintis, jeigu kažkur išvyksta į stovyklą ar į kažkokią kelionę, tai visą tą laiką visiškai nesituštindavo. Tokia problema buvo psichologinė. Ir po to tas viskas išėjo, išsivystė į tai, kad jau ir namuose nebegalėdavo kiekvieną dieną pasituštinti. Ir tada pradėjo ieškoti sprendimų, pati savarankiškai nesikreipė į gydytojus, ieškojo, aišku, natūralių kažkokių būdų. Atrado iš pradžių senos lapus, kurie kažkiek padėjo, bet pastebėjo, kad reikia vartoti jų vis daugiau, daugiau organizmas prie jų pripranta ir paskui nebeveikia. Ieško natūralių kažkokių būdų, mitybos, keitė mitybą, burokėlius valgė, slyvas džiovintas, linus sėmenis, viską, kas yra internete, viską išbandė. Aišku, tas tuštinimas, jis gal ne tokia, jai buvo didelė problema, kiek tas pilvo pūtimas. Pilvo pūtimas, skausmas apačioje, pilvo, tikrai problemos buvo, ieško įvairius papildus, dar žinau, kad vartojo. Ir kai aš jai pasiūliau vieną produktą iš Tiens, kuris vadinasi fos sirupas, labai daug kažkiek vilčių nedėjom mes į tą produktą. Tiesa, sesuo Vokietijoje gyvena, tai aš šitą siuntinuką išsiunčiau į Vokietiją pati. Ir jau kitą dieną jinai man paskambino, davusi tą siuntinį, kad suveikė fosas labai gerai ir netikėtai, kaip jau ilgai niekas neveikė jos. Ir dabar jau galbūt apie porą metų jinai vartoja fosą prie kavos ryte. Vietoj cukraus, labai maloniai, labai skaniai ir nėra jokio pripratimo. Ta prasme, tai yra produktas, kuris jai prie kavos labai skaniai, maloniai ir lengvai sutvarko jos problemą, kurią jinai turėjo apie 50 metų. Tai tokia istorija apie produktą, kuris nesuveikė staigiai ir fantastiškai. Aišku, didžiausias jos džiaugsmas buvo, kad pilvas nustojo būti išpūstas. Tai kaip yra svarbu iš tikrųjų atrasti priežastis ir atrasti, kaip susitvarkyti su tom priežastim. Ačiū, Loreta. Ačiū labai. Taip. Taip, taigi ačiū Loretai, tikrai rezultatai kalba patys už save ir kągi siūlo mūsų TIENS kompanija, tai yra programa Sveikas svorio valdymas. Tai kaip mes kalbėjome, ne tik tai mes turim žiūrėti, ką, kada, kaip valgome, bet ir mes su jumis sutarėm, kad reikalingi ir maisto papildai. Be jų mes niekaip. Tiems siūlo keletą maisto papildų, kurie yra būtent sveikam svorio valdymui. Šiandien apie visus nekalbėsiu, pakalbėsiu jums apie kelis. Tik tai yra antilipidinė arbata. Taip, tai yra multifiber. Ir tai yra tas produktas, apie kurį kalbėjo Loreta, tai yra fos sirupas. Svorio valdymas. Taip, jau produktus aš jums parodžiau. Antilipidinė arbata. Tai yra iš tikrųjų imperatoriška formulė. Tai produktas, kuris pats populiariausias, vienas iš populiariausių yra iš tikrųjų tarp mūsų visų. Tai yra 6 rūšių žalioji arbata, kinestema, lotosas, taip ir kasiotoro sėklos.
Tai yra penkiskiautė driekė, o sudėtyje ne vien tik tai yra vat, žolės, bet dar yra ir mikroelementai, ir makroelementai. Tokie kaip magnis, varis, cinkas, kobaltas, kromas, selenas, jodas, boras. Tokie, kurių iš tikrųjų ne visur, iš visur galima gauti, o šitoje arbatoje yra ir šitie mikroelementai. Taip pat makroelementų, tokių kaip kalcis, kalis, geležis, manganas. Geriam arbatą ir sveikatinamės. Kągi daro šitą arbatą? Šitą arbatą, jeigu vienu sakiniu pasakyti, tai valo visus vamzdelius esančius pas mūsų organizmą. Tai reguliuoja cholesterolio kiekį kraujyje, gerina virškinimo sistemos, kepenų ir inkstų veiklą, iš organizmo pašalino toksinės medžiagas. Kitas produktas, apie kurį mes kalbėjome, kurį aš pristačiau, tai yra multifiber su vitaminu D. Tai šitame produkte yra vitaminas C iš acerolos. Tai yra tam tikra vyšnių rūšis, kurioje yra labai labai daug vitamino C. Taip pat vitaminas D, dabar tikrai labai svarbus ir jo ne visur galima gauti. Išduosiu paslaptį vasarą, kaip galima pasipildyti vitamino D iš gamtos. Tai reikia deginti pilvą. Ne šiaip degintis, o deginam pilvą ir tada gaminasi vitaminas D3. Ir kas čia dar yra labai svarbu, tai maistinės skaidulos. Tai vat palaiko žarnyno mikroflorą ir gerina mūsų visą virškinimo trakto veiklą, padeda keliauti visam maistui per žarnyną, veikia kaip šepetys. Taip pat yra labai gerai tam, kad jaučiame sotumo jausmą. Ir mūsų mikrofloros yra maistas. Labai iš tikrųjų skanus produktas, skanus ir sveikas. Jeigu neturit po ranka kažko pavalgyti, o valgyti labai norisi, valgykit multifiber tabletyčių ir pasijaustit sotus. Ir dar savo padarysit daug gero darbo. Na ir fosirupas tai yra vandenyje tirpios maistinės skaidulos. Labai mažo kaloringumo, labai skanios iš tikrųjų, saldžios ir kaip maisto ingredientas. Japonai šitą fo sirupą yra atradę jau labai seniai Europoje. Frukto oligosacharidai yra dabar tik tai į madą įeina. Ir šitie frukto oligosacharidai labai mažais kiekiais yra randami vaisiuose, daržovėse ir vat, jie padaro labai gerą darbą mūsų žarnynui. Ir iš tikrųjų, vat toms bakterijoms, kaip sakiau, kad turi būti 85% gerųjų bakterijų ir 15 blogųjų, taip? Tai vat gerosiom bakterijom tai yra maistas. Vienas gramas foso padidina gerųjų bakterijų 3 kartus per parą. Įsivaizduojat, kaip greitai jos dauginasi ir jų daugėja. Taip, žarnyno peristaltikos skatinimas suaktyvina humoralinį ir ląstelinį imunitetą. Čia iki ląstelės lygmens imunitetas didėja. Mikrofloros balansas, žarnyno funkcijų gerinimas, vidurių užkietėjimo šalinimas. Tikrai produktas, kuris šalina mūsų užkietėjus vidurių užkietėjimą. Ir ne tik tai, o jisai dar gerina virškinimą, kartu stiprina, vat kaip sakėm, imunitetą. Nuo to, kad labai gerai valo žarnyną ir viduriai būna nebeužkietėję, mažėja svoris. Taip pat cholesterolio kiekis kraujyje mažėja ir šitą produktą gali naudoti žmonės sergantis diabetu. Dabar bandymas. Aš jums išjungsiu. Taip. Mane turėsit matyti ekrane. Ar matot mane ekrane?
Džiugu Jūs matyti. Taip, taip. Taip, valio. Dabar Jums parodysiu, kaip veikia FOS. Taip, pasiemam stiklinę, pasiemam miltų, va čia yra miltai, tai čia va bus užteršim stiklinę, tai bus mūsų žarnynas, įsivaizduokim. Įsidėsim miltų. Taip. Pavalgysim, kitaip sakant, įsipilsim vandenuko. Išdėsim ir maišysim košę. Taip, gal aš čia, nu, nieko, per daug vandens gali būti. Taip, nu, nieko, dar įsipilsim miltų, jeigu ką. Taip, ir užteršėme savo žarnyną. Taip, iški per daug vandenų, kaip įpyliau. Bet nuo miltų, žinot, vis tiek va, stiklinė pabalo, tuo imperuodysim dar iš arčiau. Tai va, tai matot, va, pabalą nuo miltų, ne, stiklinę, pasienom mes fosą, va, gersim fosą dabar. Ir pamatysim, kaip jisai iš tikrųjų išvalo visus gaurelius žarnyno, ypatingai gaubtinę žarną, va, ten, kai yra susidarę akmenis, atitirpina. Ir dabar va, geriamės fosą. Taip kažkaip bandysiu aš jums demonstruoti, kaip jisai. Taip. Va čia turi matytis, matosi, ne? Kadangi mano ir siena tokia marga. Ir... Matosi, matosi, tas šviesus pasidarė. Matot šviesus, jo, ir stiklinė, iš tikrųjų, vat, kad kaip čia, ne, nu, nebežinau, kaip jums geriau parodyti, nes va čia gaunas visiškai švari stiklinė. Galit namuose pabandyti, nes gaunas visiškai švari stiklinė. Tai vat kaip jisai greitai išvalo. Tai čia mes bandymo metu greit išvalėm, bet jeigu norint žarnynę, tai iš tikrųjų, aš jums pasakysiu, reikia didesnio kiekio ir ilgiau pagerti. Pradžioje, kai pradedam gerti fosą, tai būna nemalonus pojūčiai, reikia jų neįsigasti, va tada prasideda gerųjų, blogųjų bakterijų tvarkymasis. Pradeda žarnynas tvarkytis ir tai yra normalu, kad pilve iš pradžių pradėjus naudoti šitą produktą, prasideda tam tikri procesai, burbuliavimas, kitaip sakant. Tai vadinasi, gerai produktas veikia. Kaip jūsgi, jums aišku kils klausimas, kaipgi šituos produktus reikėtų vartoti tam, kad vat, reguliuoti mūsų svorį. Ir vat tada, kai mes norim viską valgyti ir valgyti tai, kas patinka, tai darykime vieną kartą į ketvirtį tokią detox programą. Ta programa turėtų trukti 21 dieną. Yra programa detoxo vienos dienos. Ir jeigu bums jums įdomu apie šitą programą vienos dienos sužinoti, tai sekite mūsų visą informaciją ir galėsite sužinoti daugiau. Bus paskelbta ir sveikatos pentagramo į Facebook'o puslapį ir kreipkitės į žmonės, kurie jūs čia pakvietė ir jūs pasakykit, kad jūs norit sužinoti apie vienos dienos detokso programą. Nes ne visi, sakykime, nori taip ilgai žaisti, o nori greito rezultato.
Kokie buvo rezultatai po detoks vienos dienos programos, aš jums galiu pasakyti. Mes kažkur pusę metų jau darom tą detokso programą vienos dienos, tai svoris nukrenta kažkur taip nuo per dieną, nuo per parą, sakykime, taip, ne per parą, nuo 1,5 kg iki 3,5–4 kg, apimtis nueina taip nuo kažkur nuo 2 cm iki netgi 11 cm. Tikrai yra labai efektyvu. O va čia yra jums švelnesnė programa, tiems ypatingai, kurie tik tai pradeda, tai jinai labai tinka. Bet kas ketvirtį rytais gerti šiltą antilipidinę arbatą, 0,5 L šiltos būtinai antilipidinės arbatos, kartu sukramtyti 2-3 tabletės multifiberio ir galima kartu išgerti maišelį praskiedus vat kartu su arbata va šito fos sirupo. Arba šitą fos sirupą vieną maišelį išgerti prieš miegą. Bet jeigu norite geresnio rezultato, tai tą 21 dieną gerkite ir ryte fos sirupą, ir vakare prieš pat miegą su šiltu vandenuku praskiedus. Galima ryte, kaip ir Loreta sakė, dėtis į kavą, į arbatą, į košę, jeigu šiaip norisi saldžiai su, daržo, su vaisiais, su uogomis, šitas labai fos sirupas tikrai tinka. Ir asmeninę programą jums gali padėti sustatyti žmonės, kurie jūs pakvietė į šitą paskaitą, tai drąsiai kreipkitės ir jie jums padės, gal jums dar kažko reikia arba mažiau kažko reikia. Tai tikrai pagal jūsų situaciją konsultantai jums visada pagelbės. Sprendimai, kuriuos mes jums šiandien siūlome, tai vat, arbata, kuri šalina cholesterolį, gerina virškinimą, pašalina toksinus, labai svarbu toksinai, nuo kurių mes irgi užsilaiko pas mus svoris. Taip pat multifiberis, tai žarnyno mikrofloros pusiausvyra, žarnyn ir vėl iš gaubtinės žarnos toksinų šalina. Ir svarbu, vat, buvo klausimas, kaip jausti sotiems, ar ne, alkio nejausti, tai vat, yra produktai. Tam, kad peristaltika gerai dirbtų, tai yra mūsų fos sirupas, suaktyvina imunitetą humoralinį ir lastelinį ir padeda vidurių užkietėjimui. Ir manau, kad jums toks yra klausimas, kiek kainuoja sveikata. Dabar jūs atsakykit man į šitą klausimą. Kiek kainuoja sveikata? Jeigu jūs dar čia. Taip, kiek gali kainuoti sveikata? Parašykite, prašau. Manau, kad sveikata neįkainuojama. Taip, taip, Vilmutė, tikrai taip. Mūsų turtas, taip. Taip, taip, ačiū. Investuojam tiek, kiek galim ir kiek reikia. Taip, Ramutė, taip, manau, kad neįkainuojama. Tai priklauso nuo to, kiek mes vertiname savo sveikatą. Kiek mes galvojam, kad galim jos turėti. Taigi, kiek kainuoja antilipidinė arbata? 40 pakučių antilipidinės arbatos kainuoja, vat, kaip matot, 24 €. Jausmas, sotumo jausmas kainuoja 37 €. Žarnyno peristaltikos gerinimas arba kad nebūtų užkietėję viduriai kainuoja tik tai 12 €. Šitas pakelis, čia 6 maišiukai, jeigu kas nepastebėjote.
Tai čia yra kaina tiems žmonėms, kurie dar nesat sutiems. O jeigu imant viso rinkinio kainą, tai jau užsiregistravus, tai programos kaina yra 59,40. Sakykit man, prašau, dabar padėkit pliusiukus, kasgi mėgsta akcijas taupyti. Ar yra tokių, kurie mėgsta taupyti? Taip, eina pliusiukai. Gal mėgsta kažkas akcijas? Kažkas ten bandė garsiai kalbėti. Taip, visi mėgsta akcijas. Labai malonu, dauguma. Taip, taigi, VIP klientams šį mėnesį, nes mėno tik tai prasidėjo, jums labai sekasi, vat, rinkinys virškinimo sistemai. Labai puikus yra kompanijos sukurtas rinkinys mūsų virškinimo sistemai. Ir tokios akcijos pas mus būna karts nuo karto. Kiekvieną mėnesį vis kitokios akcijos ir rinkiniai būna tol, kol pas mus prekių yra sandėlį. Tai galima laukti, sakykime, visą mėnesį iki 28 dienos, bet gali būti taip, kad taip atsitikti, kad kadangi ateina ruduo, artėja jau laikas, kai visi tiems nariai, VIP klientai žino, kad reikia valytis žarnyną, tai šitas rinkinys, manau, kad labai greitai gali ir pasibaigti. Tai niekada nereikia delsti, o pasinaudoti VIP klientų pasiūlymu ir sutaupyti netgi 19 eurų, perkant tokį varinkinį. Sakysit, jūs dar kažkoks vienas produktas yra įdėtas. Taip, jis irgi padeda virškinimui, bet apie jį pasiklauskit savo konsultantų ir rinkinius, aš jums pasakysiu, visada verta pirkti. Ir dar vienas yra pasiūlymas, irgi mėgstantiem taupyti. Tai yra netgi dvi antilipidinės arbatos, jūs sutaupote 25% tai yra 20 eurų. Tai jeigu grįžtume keliom skaidrėm atgal, matėt, kad pati arbata kainuoja beveik tiek, ar ne? Tai vat įsivaizduokit, perkant rinkinį, jūs gauna dar du labai irgi gerus produktus, tiksliau vieną produktą, bet du puteliukai, tai tiems eterinis aliejus, unikalios formulės ir galima apie jį rasti YouTube'o kanale Tiens Baltic informacijos arba pasiklausti savo konsultantų ir verta įsigyti tikrai šitą rinkinį. Vasaros sveikatos rinkinys. Ir dabar jūsų klausimai. Rūta, jau ten buvo klausimas, primink prašau. Taip, apie akmenis buvo klausimas. Kaip išvalyti akmenis? Maisto. Valgant, vartojant maisto produktus, papildus. Taip. Valgant, jeigu maisto produktus, tai reikėtų valgyti daugiau agurkų, agurkai ir cukinijos, netgi jeigu jūs turite daug agurkų arba cukinijų, bet tai čia turiu omeny iš savo daržo, iš močiutės daržo, tai gerti sultis. Geriausias laikas yra nuo 15 iki 19 valandos, po, sakykime, stiklinė tris kartus, va, 15, 17, 19 valandą, ar agurkų cukinijos sultis, galima maišyti ir va, taip galima tirpinti akmenis. Taip pat, jeigu jūs į maistą naudosite daug agurkų ir cukinijų ir nenaudosite, nevalgysite pomidorų. Dorų. Žinau, vienas čia žmogus, kuris labai barsis, jeigu aš taip sakysiu, nes vienam žmogui patariau nevalgyti pomidorų, bet jisai turi labai puikius rezultatus. Pomidorai kaupia druskas ir irgi gali susidaryti akmenis. Tai vat sumažinti labai pomidorų kiekį.
Gal dar turite klausimų arba Facebook'o grupiai klausimai yra? Kol aš tikrinu Facebook'e, tai iš tikrųjų, jeigu jūs čia dabar esantis gyvai Zoom'e, galite įsijungti mikrofonus ir užduoti. Dar reikia patikrinti mūsų čatę, čia viduje ir yra klausimų. Teresa, tu taip aiškiai viską papasakai su visu kompleksiniu sprendimu. Nieko. Matau, kad tik va komentarai mėgstam akcijas. Irgi gerai, tam Facebook'e jo biškai vėluoja. Jeigu pas jūs bus klausimų, tai visada po šituo video galite palikti savo klausimus, pamatysiu, tikrai atsakysiu, mielai patarsiu. Viskas aišku, ačiū, gerai gražinu, tam malonu. Taip, tai kaip ir Rūta sakė, kad viską labai aiškiai išdėstėm, supratom, kokios pas mus būna problemos, kodėl jos atsiranda, kuo mums pavojingas yra vat, toks savęs nemylėjimas, ar ne, ir kaip yra pavojinga neteisyklingai maitintis, kodėl pavojinga yra blogas miegas nekokybiškas. Taip, vat, šitas nejudrumas, kad, vat, aš manau, kad visi supratome, kaip svarbu yra pasižiūrėti, ką mes valgom, kiek ir arba atitinkamai judėti. Tai ir aš jums rekomendavau produktus, netgi detox programą 21 dienai, 3 mėnesių laikotarpyje. Kas 3 mėnesius, kiekvieną kartą jūs galite šitą detox programą pasidaryti. Ir palaipsniui, ir tik tai palaipsniui galima mesti svorį, niekada nėra gerai mesti svorį staiga. Aš manau, kad jūs jau su tuo susidurėt ir žinote. Ir puikios akcijos, puikus mūsų produktai, kurie tikrai padeda spręsti šitas problemas. Taip, tai iš tikrųjų čia dar ne viskas. Taip, įvertinkite, prašau, 10-baliai sistemoje, kiek buvo svarbi jums šita informacija, ar jūs ją naudosit, ten tikrai labai prašau įvertinti. Taip, ačiū labai. Grįžtam skaidrę atgal. Du dalykai atskleidžia savo vertę, juos praradus. Tai jaunystė ir sveikata. Arabų patarlė. Pradėkite spręsti problemą dabar. Čia ir dabar, nelaukiam. Kreipkite į žmonės, kurie jūs čia šiandien pakvietė. Ačiū už dešimtukus ir jūsų padėkas. Aš ačiū, kad buvot šį vakarą kartu su manim. Ir labai noriu jūs pakviesti į paskaitą, kuri vyks gyvai Panevėžyje. Viešbutyje Romantik, rugpjūčio 20 dieną, kur gydytoja Rasa Vaičiulienė pasakos irgi šią svarbias temą, ar svarbu mums valytis organizmą, kodėl reikia valytis. Tai tikrai labai kviečiu kartu į šitą paskaitą. Ir dar žinau, kad Rūta mums kažką dar turi pasakyti. Taip, taip, iš tikrųjų turim ir laukia visi pabaigos, nežino kodėl. Na, visų pirma, jeigu jums patiko šios dienos paskaita ir webinaras, nes na, tas organizmo valymas toksai yra įdomus dalykas, kaip matote, galima net ir nuodėmę suvalgyti, bet išlikti su sveiku organizmu, su tvarkinga virškinimo sistema. Na, jeigu jūs iš tikrųjų norite sužinoti apie tai dar plačiau, tai tikrai labai rekomenduoju atvykti į Panevėžį, į gydytojos Vaičiulienės paskaitą, nes čia kaip tik plačiau mes ir kalbėsime apie visus šituos niuansus. Na, o kitą pirmadienį mes susitiksime vėlgi Zoom'e. Kvieskite visus savo pažįstamus, kam aktuali sveikata. Ir be abejo grožis, nes kalbėsime mes apie moters grožį ir kalbėsime apie Tiens kosmetikos specialią liniją odos priežiūrai su jūrų dumblių ekstraktais. Taigi, na, o dabar tas smagusis momentas, kai mes norime įteikti dovanų,
kai kuriems mūsų dalyviams, kurie išklausė visą paskaitą ir pasirašė savo tikruosius vardus, tai visų pirma, noriu labai, kad jūs atsilieptumėte, kai aš pasakysiu jūsų vardą, kad mes žinotume, jūs tikrai girdite mus. Tai Renata Valužytė, jums šiandien atitenka kaip tik vienas iš tų produktų, ką minėjo Teresė, tai yra mūsų ypatingoji organizmą valanti arbata. Renata, ar jūs mus girdite? Įsijunkite mikrofoną ir duokite kažkokį ženklą, kad jūs esate su mumis. Aš žinau, kad yra žmonių, kurie kartais gudrauja, tai palieka jungti telefoną ir patys išeina kitą kambarį, kad tik tai patys būtų. Renata parašė, kad girdi, girdi. Parašė, kad girdi. Mhm. Taip, to nemačiau, girdite, girdite. Jūs esate labai šaunu. Tai Renata, jums antirpinė arbata. Ir taip, numeris du. Aišku, visi, kurie čia laukia, tai galėtumėt palaikyti, pasidžiaugti už kitus ten. Ir susiraskite tuos emotikonus, išbandykite visus įmanomus ženkliukus. O, kaip šaunu, labai gerai. Na, taigi, kita laimėtoja pas mus yra Jolanta Sapatkienė. Laimi stebuklingai sirupą su frukto oligosacharidais. Jolanta, ar jūs mus girdite? Jolanta Sapatkienė. Matau, kad yra, bet ar girdė, ar atsilieps? Atsiliepkite. Jolanta. Jolanta Sapatkienė, ar jūs mus girdite? Iš džiaugsmo. Girdžiau, iš džiaugsmo negaliu. O, geras. Ačiū labai. Šaunu, labai ačiū, kad buvote. Labai įdomiai klausiau, žinokit labai. Tai jumis iš tikrųjų mes susisieksime atskirai, šiek tiek kantrybės. Na ir turime dar ir trečiąją, laimingąją. Išjungiu mikrofoną. Taip. Namo ryšių. Aš suprantu, kartais sunku ten su tais mygtukais susigaudyti. O, kai dar šiltnamį esu, žinokit. Ir dirbu, žinokit, ir klausausi. Na, tikėsiu, kad išgirdote, ką reikėjo. Viską girdėjau. Mes išjungsime mikrofoną. Išjungit, nerandu, žinokit. Kaip smagu, iš tikrųjų. Na ir taip, trečioji laimingoji, tai yra Aurelija Galdikaitė. Jums atitenka tiems dantų pastą. Na, tai dabar bandome jūsų balsą išgirsti. Sveiki, girdžiu ir aš. Super, nuostabu. Tai tikiuosi, kad jums patiko ši informacija. Na ir su jumis, mielosios laimingosios, susisieksime tikrai individualiai. Šiek tiek kantrybės, kol su jumis susisieksime, nes reikia iš tikrųjų įsiaiškinti ir kur jūs gyvenate ir panašiai, kad galėtume jums atsiųsti jūsų laimėtas dovanas. Na tai ką, ačiū visiems, ačiū iš tikrųjų nuotaikingą vakarą, buvo labai smagu pasijausti tokiai bendraminčių kompanijai su tom pačiom bėdo džiaugsmais ir ne tik. Buvo momentų, kad jokiausi iki ašarų, žinokit. Tai ką, iki kito pirmadienio, kur mes kalbėsime apie grožį. Gero jums vakarui, gražios savaitės. Ačiū.